Nu, kon jūs, nesprogiant fejerverką, sveiki gyvi. Grįžau po 5 dainų pertraukas, nes per kūčius buvau parskriedęs į Telšius. Per kūčius sukalbėjom poterius, per kalėdas apsikeitėm dovanom. Buvau prie Telšių eglutis, buvau prie Vilniaus eglutis, o šiandien esu prie Bulgarijos eglutis. Jeigu kažkas užmiršot, ko aš čia veiku, tai priminsiu, kad iš Mažeikių nusipirkau 1991 metų Volkswagen Passatą ir sonau važiausiu tol Golunsas sugės. Ir išvės per 13 dainų esam nuvažiavę apie 2300 km. Tai dabar vienas iš svarbiausių dalykų, kad tas mon Passats tebestovėtų čia. Pažiūrėkite. Volkswagen Passat per brūkšnelį pomidor. Ei. O kas čia? Taip tikra nebuvo prieš tai. Kad kažkas brūkštelė, tai 100%. Tai dabar pats svarbiausias dalykas pažiūrėti, ar tas Passats muniai užsives. Tikiuosi, kad užsives. Nebuvo labai šaltų naktų. Buvau atjungęs akumą. Tai prijungiam akumą ir vedam. Yes, sir! Bet jūs pažiūrėkit, ką ten kreiva man tas diržėlis sukas. Eik tu sau. Atrodo, kad ne į naudą. Jeigu užmiršot, kaip gražiai pas mus salions atrodo, pažiūrėkit. Koks čia grožis. O kon šiandien? Šiandien bandysim su pomidorčiku sėsti į keltą ir plaukti per Juodąją jūrą į Batumį. Ir toks vienas dalykas, kad mano mašina yra su dujom. Ir girdėjau tokių kalbų, kad mašinų su dujom gali neįleisti į keltą. Ieškojau informacijos būtent apie ton keltą, tai neradau kažkokių draudžiamų ženklų, kad negalėtų keltis su dujinė mašina, bet dėl viso pikto išvažinėjau visas dujas iki galo, ten mano baki rodo 0, un dujų nebevažiaujam, tai bent kažkokį turėsiu atmazą, kad galėtų mum įleisti, jeigu negalima. Welcome to Varna. Prieš varant į keltą reikia vykdyti savo jau seną žadėtą planą, tai nusipirkti normaliai žemėnį striukį. Nes ta striukį ir visiškai nieko verta. Susiradau padėvėtų rūbų parduotuvę, varom ieškoti striukį. Šitą padėvėti second hand hypermarket. Oi, čia 5 eurų už kilogramą, čia kilogramas, jau čia reikia pirkti. Trumpok. Šiaip žiauriai nieko gero. Tokiai visi lievi rūba. Tikėjaus kažko geriau rasti. Добра. Не, мал, тука Нет? жена, тука, ойда.
Normal. Normal. Man atrodo, radau savo striukį. Tai iš tikrųjų čia reikalom pasverti, sužinojus, kiek kainuoja. Nežinau, kaip ton striukį reikia pasverti. $2 kilogramą. 32 grošė. So can I pay by card? Yes. Okay. The price is 32 level 55. There. Thank you so much. Bye. Ledėni, nauja, padėvieta, žemėn striukį, 16 eurų. Tai jo, dabar esmė kokį, kad muniai yra kelts už 4 valandų ir už kokių 3 valandų jau reikėtų būti nasveito. Tai per ton laiką reikėtų nuvaryti nusipirkti maistą į maistą parduotuvę. Nes neįsivaizduoju, kiek ten gerą maistą mes galėsim gauti kelti. Tai jo, žodžiu, buvau jau užsokęs į parduotuvę, prisipirkau visokį šlamštą. Buvau plovyklo, nusiploviau mašiną. Ir dabar esu pakeliau link keltą. Lieka apie 10 kilometrų. Atvykom prie kelto. Pažiūrėkit, šitą mūsų keltas pavadinimu Vilnius. Tai žodžiu, ateinantis 3 dienas praleisiam tame kelti. Plauksim per Juodąją jūrą į Sakartvelą. Tai kodėl to keltą pavadinėms Vilnius? Nes tas keltas seniau plaukiodavo Baltijos jūro, unsai seniau priklausė Lietuvą. Tai seniau tas keltas tiesiog plaukiodavo iš Klaipėdos į Vokietiją. Bet tas keltas kažkada jau lietuviam tapo per sens. Unsai ir pastatyts 1987. Žodžiu, 38 metų senuom laivus. Lietuvė atsikratė, bulgarą nuperka. Jo, tai tas keltas iš tikrųjų yra krovininis. Sonau gabendavo netgi geležinkeliaus vagonus visokius, fūras. Tai ten vidau nereik tikėtis prabangos, ko aš ir nesitiku. Žodžiu, bandysim važiuoti, pažiūrėsim, ką atrodo vidau. Hey, is there a line? No? Hello. Да. Do I have to wait here? I'm for ferry. За ферибота? Вот. Здравствуйте. Английский? Управитель? Давай, казай. Hello. Hello. Yeah, I'm waiting for ferry. Do I have to wait here in line or I can go?
Okay, you want the car, yeah? This car, yes. What's the car? This regular car, Volkswagen Passat. Volkswagen Passat? Yes. Oh. Wait, my friend. I have ticket. Okay, I understand, but we end the... We finished. We finished loading. Finish already? Yeah. Make the documents. Что будем делать? Позвони, не знал. Кому? Его? Стас, my friend, wait 5 minutes and I come to you. Okay. А его меня спрашивал за этот Passat. Приехал. Ta prasme atvažiavau, sak, mes jau baigėm krovimą. 3 valandas iki kelto. Biliet nebuvo parašyti, prieš kiek laiko reikia atvaryti. Okay, but what time I have to come next time, for example? Next time you must call about 12 o'clock. Okay. Šiaip dar neaišku, ar mum įleis. Na nežinau, 10 eurų. Sumokėjau dokumentus, palikau. Tikiuosi leis. Ok, pasirodo, čia kaip ir krovininis, čia biški viskas kitaip veikia. Bet jei galėjai būtų ant tiketo parašyta, kada reikia atvažiuoti. My friend, please sign your ticket. Just signature. Yeah. 1 and 2. Okay, it's your ticket. It's your copy for border police. You must give them Okay. this copy. And this is your number. Maybe you can. I can hear put it, it, okay? no problem. Wait for 5 minutes. The man come to you, give you the blank to go to the customs. Okay. So I'm And- just waiting here. You waiting here, then you must go for there. Yeah. Okay, it's must. And your passport and passport for the car will be at the customs. I will Okay. find it. Yeah. Yes. Okay, just Thank you so much. Iš šo pradžių ant Monisa ne kažkaip labai pyka. Dabar kažkaip jau visai draugiškai taip. Nes turbūt pamatė, kad susimokėjau 1100 eurų. Žodžiu, už mašinas perkeliamą sumokėjau daugiau negu sumokėjau už patį mašiną. Už keltą mašinas 565 eurų. Už mašiną mokėjau 500. Touch it from here, pass from there, other side and over I there. have to go other side. Yeah, you give this to the guys here to open the barrier, and after that to the customs. I will. Thank you. All right. Спасибо. English only. Okay, English. Wait, where are you coming from? I'm coming from Lithuania. I need the documents not to ask you too many questions. Because на английски ще говорим, колкото разбирам, да, предпочитам английски. Where are you traveling from? From my country, Lithuania. With this old car? Yeah. Exactly. Very good combination. Apteki napрям?
Nu, šiaip labai daug klausinėjai, eina savo vės mašiną tikrint. Daug klausinėjai, ko nuveiku, kur čia važiuoju, na. Kažkop nustebint, kas su pasatuoklės atvažiais iš Lietuvos. Nu ko, pagaliau, man atrodo, pavyko. Eina savo, jūs pažiūrėkit, čia traukiniaus bėgės, reik važiuoti. Eina savo. Kaip tik mūniai veina mašiną, žiūrėk, veina veit ir bėr kelti. Kur? Thank you. Ciao, ciao. Viskas. Paliktam čia mašinioką, tu jo pritvirtins mano. Esu visiška paskutinis žmogus kelti. Eina savo. Variants toks, kai aš net nežinau, kur čia eiti. Aš esu konkrečiai krovininiam laivui. The restaurant is included in ticket or I have to pay in restaurant? No. It's included. Yes. In restaurant, number 6. You can It's table 6. Yes. Oh, Yes. my room. It's your room. One deck upstairs. Three, 337. Good, thank you so much. Žodžiu, nepatikėsit, aš čia vos suspėjau. Kiek aš dar ten užtrukau prie pasieniaus. Vieną muitinį, antrą muitinį, mašiną ilgiausiai tikrai paskutinis įvažiavau. Bet pagaliau esu kelti. Ponius ir ponai, mano kajutki. Čia aš praleisiu savo ateinant 3 dienas. Šiaip visai neblogo atrodo, ne? Nu savo. Laukiau Tomse.
Žinot, koks ir dar vienas įdomus dalyks, kad čia daug kur ir lietuviški užrašą, kadangi tas kelt seniau plaukė Lietuvo. Tai žiūrėkit, kur be ateisit. Nu, aišku, Vilnius Seaways. Bet kažkokie šitą ženklą nepamirškite grąžinti raktus. Lietuviška. VC patalpos šildymas. Lietuviška. Atidarius mano duris. Kajutė. Įdomi. Dušas. Eik, tu pažiūrėkit, bėg vanduo. Bet grindis čia irgi žiauris. Kas čia? Čia jaučiu druska gali būti. Čia tikriausia, iš kur čia to druska? Čia basom negali eiti tualet, reikės eiti su batas. Tai jo žodžiai, kapči plauksi to keltų, gali išsinuomoti tokį kambarį, arba gali imti ten trivietis, man atrodo, ir didžiausias. Ten, kur ir 2 aukštų lovus. Tai ta šitą mono kajutki 440 eurų, o jeigu nori plaukti trivietėje, tai berods 220. Tai pas mane šiandien yra gruodžio 30 diena, o rytoj, reiškia, sutiksim naujus metus kelti. Gal ir pasikorsim, mes ten ir gal kažkoks restoranas. Jo, eisim daug pasivaikščiot, pažiūrėsim, kaip čia viskas atrodo. O kas čia tokį garsą skleidžia žiaurų? Dėmesio! Laikykitės prieš gaisrinės taisyklių. Šildytuvas! O tai kodėl tas šildytuvas taip šalto oro puta? Jie kažką jau padariau. Рембригаде прибыть в полицию на паспортный контроль. Выход через правый борт, через парадный трап. Бригад, паспорт, контрол. Čia visiems gal? A man irgi reik? Gal nebereik, jau viskom patikrim. Brigad, pasport, control. Kon, varom pažiūrėti. Kas čia gero? Vesks lietuviška registratūra, restoranas, rūkymo kambarys. Eina savo, čia vido orelė ir 3 koridorė. Aplinko viską jų cepein. Ten tas restorans, baras. Vien žmogus sėdėjo. Paskiau ten tos duris atsidaro, dar vienas ir ten, kaip suprant, valgysiam vėliau. Bet viskas toj kažkokį bendrą erdvę, tai tas toks abariuks, kur vien žmogus sėdėjo. Čia unteig bus nuobodu. Eina savo. Kelts žiaurė tušts. Čia šitą turėtų būti pilna fūrų, kaip suprant. Bet ir ten tą pačiam gali tiesiog privaryti. Nu, pirms aukštas, aišku, buvo užpildyti daug. Aš matau restoraną pro langą. Žodžiu, mes prie vieno stalo valgysim 5 žmonės, man atrodo. Nes mane davė lapoką, ten buvo užrašyta 6 stalas. Pažiūrėkit. Ai, va, 4 staliuks. Žodžiu, ir salotų padėta. Arbatas 3 puodelė. Nu, žiūrint į restoraną, tai čia į ton restoraną telp 30 žmonių, nedaugiau atrodo. Eina savo. O aš tai papauliau, čia 3 dienas.
Tarp kitko, dabar ir dar ganėtina didelį audrą lauki, o kad išplauksim į jūrą, jaučiu dar nešiuos viestė, daužys. Man atrodo, išplaukiam. Jo. Ate. Kapdūmėn. Eina savo. Pažiūrėkit, kiek mes čia esam pasikūrėn. Ben de güzel bir şey. Gera, varom papietauti. Labas vakaras. Čia šita yra mūsų restorans. Monstaliuks. Šita numeris 6. Končia valgysiam žuviais. Только что жуvis. Ai, žodžiu, pavalgiau tų žuviais. Atėjai paskiau žmonių nelabai norėjau ten mosikauti su tą kamerą. Visi šnek tik tą rusišką, o aš rusišką nešneku. Žodžiu, iš tikrųjų, ta žuvis dar toj kaip žuvis, bet bolvis toks rūkštis buvo, biškai jau pasenusis, man atrodo. Ir gal valgėm, ten toks pranešėjams buvo ir sakė, kad nebus interneto. Visos kelionės metų 3 dienas be interneto. Ko reikės veikti? Aš jau atėjau vės laivą. Čia toks mažas tas laivas iš tikrųjų eina savo. Žinot, kas mani goda? Bent jau lietuviški pavadinimą. Automobilių dienis. Nu ir vo. Mona pirmasis vakars kelti. Aš jau gulsausi lovą, šokau šitą į pižamą. Iš tikrųjų čia nusipirkau normalis treninginis kelnis, bet pasėmiau per mažas, kad galėčiau apsimauti po apačį, po džinsas, po kitom treninginiam kelniam. Nešioju L, pasėmiau M, galvoj bus ką papatėnis. Tai po kol kas kelts, laba nesiubaun, galva dar nesisuk, nors esam dar visai pripat kruntų. Žodžiu, varau mėgoti, žiūrėsim, ką mums atneš rytojus. Nu kon, labas rytas.
Nu jau neberyts, iš tikrųjų, jau 4 valandą vakar, bet dabar šitą kuntik praėjai pirmoji para kelią. Esu jau visą parą, o dar visiškai nikur nenuplaukėm. Aš galvau, kad mes plauksim teisę į Sakartvelą, bet mes iš Varnas plaukėm iki Rumunijos, iki Konstantos miestą. Šiandien visą dieną prakimarinom ir dabar šitą nesiną tik išplaukėm laukom. O kaip šiandien mano deinėlį, tai 8 ryto buvau pusryčia. Желаем вам приятного аппетита. 8 valandą ryto atrakėna restoraną. Visi atsisto į eilutį, o anksčiau nikap neįeis. O, panašu, kad gausim sriubos. Eina savo tą sriubą, tai atrodo, kaip viemalas kažkoks. Перемешиваю, чтобы было густое. Šiandienas pusryčių stalas. Paskiau 1 valandą turėjom pietų metą, valgėm kažkokį kukulių ryžės. Nu, tas toks maist čia restoran toks 50-50, nu gal labiau 6-7, bet turėjom tik tą veiną pasirinkimą, tai tom veiną ir valgom. Dar toks dalyks, kad tam restorane negali ilgai sėdėti, tau ir daug 20 minučių atein pavalgai, turi išeiti paskiau užrakent ant restoraną. Tai šitą kažkaip taip atrodo ta kelionė su laivu. Visiška ramė, šitą vien žmogus darbuojas, valo dažus su hundinį. Įdomus užsiėmėms. O visa kita tai atrodo va taip šitą. Vakar buvo atidaryts ir čia šitą viršus, galėjai liepti viršų. Dabar visko uždarė, nežinau dėl kokios priežasties. Tai mes galim būti tik ta čia šitą, tuo erdvė. Internete yra video, kaip šias metas būtent prie to laivo buvo priskrėdis rusų sraigtasparnis. Tiesiog atskried pagozdinti žmonių. Atskried rusų karinis sraigtasparnis, aplinkau, praskraidė ir nuskrido. Tai jo, anei tiesiog pramoga susimasti, pagozdinti žmonės. Aš jums norėčiau kažkom tai parodyti, čia tam kelti. Bet čia nieko nėra. Turim visišką tuščius koridorius. Turim žaidimų kambarį užrakintą, įgulos valgyklą, čia šitą, jeigu gyveni triviečiam kambarį, tai čia toks dušas yra atskira koridoriau tualetas. Čia dar yra netgi toks rūkomasis. Čia vidau leid rūkyti. Kvapelis nekoks. Vandens. Žinot, kon dar turim? Barą Saulė. Ir čia ir tas baras ne bet koks. Unsa dirb Lietuvos laiku. Šiaip labai jaukinga, kaip eini ir rašo bars Lietuvos laiku. Aišku, nedėrb čia niekados pas mus.
Registratūra. Čia iš tau po apačią irgi būdavo pilnas užrašas, bet kažkas nulopo jau. Tai jau žodžiu, tokie čia reikalą. Tiek žinių. Tai ko, neužmirškiam to, kad šiandien naujų metų išvakaris. Šiandien kaip ir judesis. Valandą prieš buvau biški išlindęs į koridorių, galvojau, gal kažkas būriojas, bet ne. Turėjom 23:30, pusė 12, kapitono baras. Sveiki atvykę. Ai, tons čia net ne tor prasmės dirbti, kons iki 11 dirb. Šiandien judesio nebus. Žodžiu, einam geriau pas mane kambarį, aš ten turiu šaldytuvį, kai ko pasislėpis. Žodžiu, koks šiandien pas mane pasirinkėms? Turim kefyrą, bet turim ir Soniko šampaną. Jaučiu atsidarysim. Tai jo, šias metas, naujų metų išvakaris pas mane atrodo būtent va taip. Man jau visko per daug, o tau vis tiek per mažai. Aš nesukursiu tau svajonių pasaulio, kuriame nebuvai. Man jau visko per daug, su manimi tik žaidei. Nu tai kon, mėlyjei, su tas naujas metas. Ačiū, kad esat kartu. Aš dabar čia kambarį stovu nors ir viens, bet viduosi ir filmuoju jums. Tai kaip ir esam visi kartu, manau. Jums, bičiulė, linksmų ateinančių naujų metų. Jeigu sugalvojot kažkokių norų, tai palinkės, kada neišsipildyt. Ein savo šampaną dar neatsigėriau, bet jau vos pastovu. Žiaurė didelis bangas laukia. Kiekvienam iš jūsų palinkės turėti tokį gerą pasatą, katras nuvežtų iki Juodosios jūros. O jeigu jau atsidursit čia, tai kuo daugiau įderėk. Jau turim 5-9. Galim atidarinėti šampūną. Su naujais. Su naujais. Jaučiuosi gyvas kaip senais gerais laikais. Wow, su naujais. Būt su naujais. Lygu 12 su naujais metais. Su naujais. Su naujais. Jaučiuosi gyvas kaip senais gerais laikais. Šiaip čia turėjai būti obuolių sultis, bet anos jau dabar jį kažkoks biškis surūgusis. Tai gal toks netgi ir obuolių vynas?
Kaip neskane. Neveltau Lietuvo uždraudė vaikišką šampaną, nes toks šlykštus. Eina savo, bet rimta. Toks šlykštus. Pabaliavojom nenormaliai. O, kai bėga metai. Tai jo žodžiu, ir tai yra viskas. Žiaurė siubau ant kelts. Bišk pradeda pykinti. Tikiuosi naktį... Eina savo. Tikiuosi pavyks užmėgti. Ir nesijausti blogą naktį. Jo, o šiaip pas mun kelts visiška tušts negyvos dvasis, visi savo kambarius tiesiog mėgti. Arba kambarius leikaun. Tai viskas, aš turbūt bandysiu varyti mėgoti. Susitinkam už kelių sekundžių rytoj. Labanakt. Labas rytas. Vakar čia biškį užtūsinom, tai reikėtų greitą susitvarkyti. Nu vo, dabar kur kas geriau. Antruoji deina kelti, jau dabar ir praėjant 40 valandų nuo tada, kaip išplaukėm, o vėsas plaukėms turėtų trokti apie 70 valandų. Tai geras ženklas jau įpusėjo. Tai šiuo metu pas mane yra 10 valandą rytą ir panašiai atento pusė turėtumėm būti teisę palei Krymą. Krymo pusėsalis to pusė. Ir jo, 2026 metą atrodo kažkap tiek. O ko nuveiksim šiandien? Plauksim toliau. Tai naktais metu iš tikrųjų buvo biškėlį užsupiant. 2 kartus buvau prabodis, būtent nuo tų bangų, atrodo net lovo biškį pasislenkė šonu. Tai paskiau, kad prabūni nuo tokios bangos ir baisė užmėgti. Nes taip bandau užmėgti, vėl biškį sujudu ir atrodo, kas kėsti. Pažiūri per langą, atrodo viskas gera, toliau mėgti. O antrą kartą prabudau, vėl galvoju skėstų, pažiūri per langą, neskėstam, gale mėgoj toliau. Žygiuojam vakarienės. За что? За то, что?
Ты против... За то, что я не разрешаю эту мразь, За то, что ты против Украины. которые воруют, пиздят, блядь, все подряд. За то, что ты против Украины. Ты против своей страны. Это значит, если я выражаю тем, что у меня воруют деньги из бюджета, то может миллионеры, блядь, которые покупают виллы и дачные дома, и я абзац. Man atrodo, kelti turėjom pirmasis muštynis. Šiaip apačio ten niekados nieks nesėdėdavo, bet dabar po naujų metų iš kambarių išlinda kolegas. Ir tie naniai atsisėdė apačio dabar sėd, prie to, kur turėtų būti baras, katras yra uždaryts, bet tie naniai sėd su savo alkoholiu. O vakarienė turėjom žuviais, tom pati kon ir už vakar. Dar sklind kalbas, kad kelts plauks ilgiau negu turėjai plaukti. Dėl oro sąlygų. Yra per didelis vėjas, per didelis bangas, mums grina įnuosi pūt tas vėjas, tai dėl to mes lėčiau plaukam. Ir gali būti, kad ryto vakar dar nespėsim atplaukti, o atplauksim tik tą savaitgalį. Eina sau. Būsim čia vis savaitę praleidom tam kelti. Jo, žodžiu, kad ir kaip čia bebūtų linksma tam kelti, bet aš jau varysiu miegoti. Labai tikiuosi, kad rytoj paskutinį dieną ir mums pavyks nueiti ir pamatyti savo mašiną ir soną išvažiuoti iš to kelto. Labanaktis. Labas rytas. Jau ein trečią parą, kad mes plaukam. Tai išvės jau ir praėjant 62 valandas nuo to laiko, kad mes išplaukėm ir teoriška lieka 9 valandas iki finišo. Bet čia geriausiu atveju ir kad tas atvejis pasiteisins mažą procentą. Gali būti, kad plauksim ilgiau. Dabar pas mane yra sausio 2 diena, 5 dienas, 11 valandą ryto. Kaip aš jautus po tų 3 parų, na, prastoka, biškėlė atsiboda iš tikrųjų, jau norėčiau greičiau sėsti tom pasatą, įdrošti toliau. Tai pirmą parą buvo prikols, antrą parą, na, visai įdomi, trečią parą savižudybė. Aš jau taip įsivaizduoju, atsisėdu į savo tom pomidorą, antrą, trečią iškeltų ant stojais. Vakar buvo žiaurė didelis bangas. Sukos galva pykiant, taip atsiguli lovą ir taip vis pasaulis atrodo aplinkau, kaip po močiuts jubilėjaus. Vemti nori, galvoju, eiti ton tualetą, neiti, bet pavyko kažką užmėgti. Dar vienas dalykas, katras moniai nelaba patinka, tai kad mumis čia kiekvieną rytą žadien 8 rytą, kad eitumėm valgyti pusryčių. Ta prasme, juk mums nereikia nei į darbą, niekur. Galėčiau meigot, bet 8 ryt prižadien turi eit pavalgyti ir duot tau 20 minučių. Viskas pavalga, eini atgal į kambarį. Galėtų padaryti kokį 9 ryt, juk mes čia nieko neveikam. Šiandien gavom 1 dešrelį ir 2 bulkas apkeptas tešlo. Naktais metu čia pas mūsų laivį biški renovacijai kažkokį vyko. Čia šitą precijį iki valių, o dabar gražu, perdažyta.
I'm sorry, what is our arrival time? Tomorrow morning. Tomorrow morning. Yeah. After breakfast. Breakfast 7:30 in the morning. So about 9 or 10 o'clock, yes? Yes. Okay. Kon aš tik sužinojau, kad mes plauksim kokį 15 valandų ilgiau negu planavom. Turėjom atplaukti šiandien, realiai va dabar, šiuo metu turėjom jau būti atplaukiant. Dabar yra 8 valandų vakar, atplauksim tik rytoj apie 10. Žodžiu, veito 71 valandos, kaip internete rašė, dabar turėtų gautis 85 valandas. Ten tolumo krantą jau matos. Iš tikrųjų smagu matyti, kad ten jau kažkas tolumo blikčio. Panašu į krantą, tai varau miegoti ir tikiuosi iš ryto pasieksim krantą. Labanaktis. Теплоход вынес движется в сторону назначения Батуми. Через несколько минут мы пригласим вас на завтрак. Капитан экипажа желает вам хорошего дня и приятного морского путешествия. Labas rytas. Ar gali būti, kad mes atplaukėm? O! Pagaliau. Krons. Kažkas neįtikėtina. Ketvirtą parą kelti. Praėjo jau 84 valandas. Nu, tad kaip išplaukiam. Ir ponios ir ponai, pagaliau Sakartvelas, Batumis. Pagaliau. Čia aug palmės. Wow. Cable cars gali kažkur nusikelti. Kad jūs, bičiulė, žinotumėt, kaip aš to laukiau, man ką buvo atsibodėn čia tam kelti, o Jėzus Marija. Pagaliau atplaukėm į Sakartvelą. Niekados gyvenim čia nesu buvęs, tai laukiu, gal galės nusileisti į apačią ir pagaliau galėsim pasivaikščioti ant žemės. Tikiuosi, kad pasatuoklis užsives po 4 naktų viešnagį sukelti. Iš tikrųjų, žiauriai tragiška patirtis, nenorėčiau pakartoti nei už kon. Jau tos vidaus užlugdyts, bet kaip žinau, kad tu jau galėsiu vaikščioti ant Marijos žemės, man daug geriau palikti. Aš tu jau galėsiu eiti kojom. Tai mes tikriausiai jau čia ir atsisveikinsim, aš varau pasiimti daiktus į apačią ir važiausiam laukon. Tai jeigu jau pažiūrėt iki pačią gal, paspausk like, prašau, paspausk subscribe, prašau, parašyk komentarą, prašau, pasidalink savo draugas, prašau. O mes susitiksim už keletas dienų Sakartvele. Iki!